Aikštėje matau ypač daug jaunų laisvės kartos žmonių. Laisvės, kurios praradimo pasekmes tvirtai atlaikė arkivyskupas. Taip sutapo, kad šį mėnesį prisimename ir skaudžiausią valstybės patirtį. Okupaciją, masinius trėmimus ir tūkstantines aukas. Visa, ką teko išgyventi mūsų žmonėms. Palaimintasis Teofilius Matulionis, vienas iš jų. Vikatus nostri quinto, Franciscus Papa. Tai jis tampa ir vėliavnešys viso tremtinių, kankinių Lietuvos istorijos, ypač pereito amžiaus kankinių. Ir jis neša tą žinę į visam pasauliui, kad Lietuvoje toje istorijoje buvo žmonių, kur liko ištikimi tikėjimui. Vyskupas Teofilius Matulionis, dar būdamas vyskupu, yra sakęs, kaip pamanai... Tikriausiai čia savęs bandymas, savęs ieškojimas tokiam renginiui pirmą kartą ir noriu pažiūrėti, kas tai, kokiam nuotaikom, kokia dvasia žmonės atvažiuoja ir o to labiau toks renginys pirmą kartą Lietuvos istorijoje. Manyčiau, tai svarbus istorinis įvykis tiek Lietuvos šiaip kaip valstybės, tiek ir religiniai bendruomeniai įvykis. Kadangi esu tikinti, tai negali tokios progos praleisti. Ką jums reiškia Matulionio paskelbimas šiandien palaimintojui? Tai palaima visai Lietuvai.